Sveiki, tai Aurimas Mockus. Diana Stankaitė nepažįstu senai, kaip rūpestinga ir dora žmogų. Žinau, kad jinai neliks abejinga nei vieno mūsų problemai. Pažįstu ją kaip gerą socialinį darbuotoją. Todėl Liepos 3 dieną kviečiu balsuoti už ją. Jei pasitikit manim, pasitikėkite ir mano sprendimu. Aš balsuosiu už Dianą Stankaitinę. Padėkime sveikam protui nugalėti.